Šiaulių pučiamųjų orkestras nuostabiai atliko tautinę giesmę. Antėja pristato rungtynes iš Šiaulių arenos, kur vietos komanda priima Jonavos į bet. Labai aukštas kaip žaidėjas, tai tikrai neparanku yra mažesniem gynėjams, o čia Urbutis visiškai laisvas. Ir, na, sakyčiau, kad Arminas Urbutis. Dažniausiai buvo galima naudoti, kai Mantas Kalnietis išmetinėdavo kamuolį iš užribio. Labai mėgdavo šitą elementą Kaunietis. Čia dėjimas šou, pasirodo aikštėje. Ta clutch geną turintis amerikietis. Ir taškai įskaityti. Viskas užtamsinta ir buvo pagrindinis akcentas aikštelė ryški. Taip, čia jau KMT kiekvienų metų bruožas, o Goranas Zuzkičius. Gražiai atšoka tenai Zuzkičius, gera mintis, puikiai vaikšto kamuolys, dar vienas ekstra perdimas, Bičkauskis iš toli. Ko netobula ataka ir nors nepataiko Bičkauskis, 2 sekundės Šiaulių atakai, Stankevičius, puikus perdavimas, Džefas Keretas. Tikras. Sabeckis iki galo laikys kamuolį Šiauliai, Sabeckis išmaudo Edvino Šeškų, Šeškus susėmės irgi už kirkšnies, aklis spėjimai ir šmeištas. Abu vienu metu. Wow, koks perdavimas. Kamuolio tenais Kreišmontas. Jau 8 rezultatyvus Šiaulių perdavimai ir dar mėšpa negavau. Legendinė. Aš tu nepažįstu tų draugų. Bičkauskis iš toli. Dovis Bičkauskis yra du pagrindiniai Jonavos rezervai. Minus 1 ir 0 balų atitinkamai abiems. Zuzevičius ir Vinis iš viršaus. Toletai grįžta į puolimą. Norėjo ten Baslyką sustabdyti iki bonuso. Niekas čia nepastinko Vuskyčiaus. Ir vėl kaire ranka, dešinerankis sentai, tai Jonavos bet gynėjai. Dabar vėl keičiasi Jonavos komanda ir metimas iš toli Sabeckio. Pataiko Donatas Sabeckis nors. Piktos vėlos žmogus, kaip ir minėjom prieš tai. Melas. Uskyčių! Darbas. Aš sakau, kad šiandien, kai labai reikia, jis tylus, tylus kaip žemė. Žemės diena, Garetas, 3 taškai. Garetas, 3 taškai, atsikeitė Jeffrey Garetas ir dabar sunkus metimas iš toli. Ir Stankevičius išmeta savo metimą, jis netuiklus, Donusevičius vėl nuo 11. Po to iškrito iš artimiausių 2 ar 3 rungtynių. Metimas puikus, Šeškos Derinys, gerai, bet aukojas dėl komandos, kur ir taip trumpa rotacija po visų iškritusių žaidėjų. Žukauskas iš toli. Labai geras snaiperis Deivido Mentis. Jis čia sprendžia reikalus vėl Vuskyčius likus kelioms sekundėm iki atakos pabaigos. Reikalus metimas, fantastiškas Goranas Vuskyčius. Reikia daryti dabar. Pageidautina trumpinant atakas, pageidautina pataikant iš toli arba tiesiog taip greitai grūdant iš viršaus. Puikus judesys, vėl kairė ranka Goranas Vuskyčius. Nežinau. Lyderis po didžiosios pertraukos Šiauliai šias rungtynes pralaimi 73-84.